Labas, su tavimi sveikinasi Wonder Cosmetic. Be galo džiugu tave čia turėti šį nuostabų meilės ir dalinimuose mėnesį. Kodėl dalinimuose? Nes vasarį mes daliname dovanas ir šypsenas, ar ne? Taigi, Wonder Cosmetic paruošė jums dovanų, įsigijant bet kokį Charming Look arba Ocean produktą, mes jums dovanojame seminarą, kuriame yra apžvelgiamos priemonės, jų savybės, paaiškinama, kaip jas panaudoti efektyviai ir kaip susidraugauti su visais tais buteliukais ant jūsų kosmetinio staliuko šiuo besikeičiančiu oru. Kai radiatoriai išsijungia, oras šyla, patalpose aplinka keičiasi ir priemonės nebedirba taip, kaip žiemą. Tai į viską atsakyta detaliai bus šiame seminare. O šiandieną mes einame į antrąją dalį su Ana apie LED priauginimą. Šiandien mes giliau pakapstysime, gilėsime į visas detales apie LED priauginimą. Norit pamatyti? Šuoliuojam kuo greičiau. Važiuojam. O ta šviesa, vat, panaši šita šviesa, kaip nagų lempos, kaip mus šviečia ligoninė ta šviesa, kuri čia ta šviesa? Čia iš esmės yra daug kas linkęs į šitą būdą vadinti ultravioletiniais spinduliais. Aš asmeniškai linkus tai vadinti LED blakstienų priauginimu, kadangi būtent šių bangų spektras jisai jau išeina iš UV spinduliuotės, nes UV spinduliuotė yra ta nematoma, sakykime, spinduliuotė, kuris spinduliuoja spindulius, tai gali būti UV, UVB ir UVC spinduliai, ne? Tai, sakykime, šita spinduliuotė yra 400-405 nanometrų bangos spektra. Lietuvių žmonių kalba, kai ką. Tai čia, kaip aš sakau, mes grįžtam į mokyklos 8 klasę fizikos vadovėlius, atsiverčiam UV spindulių sąvokas ir spinduliuotės. Ir mes ten galim matyti, kad nematoma ta šviesa, kuri spinduliuoja kenksmingiausią spinduliuotę, nėra yra nematoma. O šita spinduliuotė yra matoma spektre. Ir taip, daugelis linkęs manyti, kad tai yra panašu, sakykime, nes pagal spalvą, sakykime, kad tai yra panašu į nagų lempas, į, sakykime, stomatologinis galbūt įrankius, yra UV sterilizacijos visokie aparatai ir labai labai plati tam rinka, netgi soliarimo tą patį spinduliuotę, bet jinai gali išviesti vienodą spalvą, mes galime vienodai matyti, bet jos nanobangų spektras yra skirtingas. Taip kad kiekvienas spektras skirtingai veikia klijų. Sakykime, šitų lempų spektrai sukomplektuoti taip, kad jie veiktų būtent su šiais klijais. Jeigu mes pradėsime eksperimentuoti, jeigu mes, sakykime, šitus klijus bandysim sustangdinti su kažkokiu kitokiu aparatu, netgi, pavyzdžiui, su stomatologiniu, kur mums plombas, kur plombas mums, sakykime, užstangdina, jisai tas aparatas klijų neveiks. Nors mes matom tą pačią švieselę, mums atrodo, kad mes spinduliuoja tą patį bangą, bet iš tikrųjų nėra skirtinga. Įdomu, pavyzdžiui, būtų paletę klijų su lašeliu į kokią nagų lempą įkešt. Jinai kažkiek, aišku, jisai kažkiek tai stings, kažkiek, bet ne taip stings greitai kaip po šią lempą. Nes po šią lempą jisai stings sekundę, maksimum dvi. Po kitom lempom gali stingti ir daug ilgiau, nes spektras kitoks yra bangos. Tai dėl to, daugelis iš tikrųjų linkęs manyti, kad šitas būdas yra labai panašus ten į sakykime, mūsų ten nagus, ten ir taip toliau, bet iš tikrųjų pats metodas yra šiek tiek kitoks ir priemonės kitokios ir lempų spektrai yra visiškai, sakykime, kitokie, negu mes įpratę. Ar pastebėjai, kad, pavyzdžiui, baigiai procedūrą, tai su vienu lašeliu šituo visą procedūrą gali išdirbti, taip, kol nesibaigia iki galo, ar ne? Taip, realiai vieno lašiuko mums užtenka pilnai visam priauginimui, jeigu tai klientas po kliento, mums užtenka visai dienai. Tol, kol mes patys tiesiog automatiškai to lašiuko neužbaigiam. Nes lašiukas jo nieks neveiks apart lempos. Jisai po dienos, po paros, realiai, kai mes paliksim ir ateisim kitą dieną į darbą, nenuvalysim savo klijų padelių, mes matysim, kad jis yra, bet jis jau bus padžiuvęs. Bet jis nebus sudžiuvęs taip, kaip mums reikia, į gerą tvirtą konsistenciją. Ir, sakykime, priešingai negu cianokrilatas, būtent šių klijų lankstumas yra, sakykime, lankstesnis. Jisai labiau primena tokį kaip kietą gumą, nes cianokrilatas mums primena kietą plasmasę.
Nes jeigu mes to eksperimentuotumėm, jeigu paimtumėm, sakykime, ant vatos pagaliuko, užsilašintumėm ten, sakykime, ceno krilatą, vis pradės viskas garuoti. Šitų klijų niekas neveiks, jokio garavimo visiškai niekas neįvyks. Ir lempa užtirdina taip klijus, kad tu iš karto gali vieną blakstieną prie kitos dėti, jokių sukibimų nebus? Taip, sukibimų čia iš tikrųjų nelabai sukibimai čia ir egzistuoja šitą metodę, todėl kad mes dedam tik tuomet, kada mes įsitikinam, kad mes uždėjom ant paviršiaus, paviršių su paviršiu ir kai paspaudėm lempą, jie jau sustingo. Tai automatiškai niek šalimais, kas yra nekips, jau nebeprikips. Ir labai dažnai būna sunku susigaudyti, kai mes dirbam su šiuo metodu, kai mes dedam blakstienas, kartais mes pasiemam blakstienytės, pamerkiam į klijus, bandom dėti, nors, sakykime, netyčia paspaudėm jau lempą, netyčia. Tikrai dažnas atvejs, mes automatiškai šitą blakstieną jau užstangdinom, čia jau klijai sustingo ir jau mes metam jau lauk ir imam naują. Įdomu, man padaryk šitą, aš noriu pajaust. Aha. Gerai. Dabar jau viskas? Taip. Kiek čia laiko? Aha, visiškai, visiškai. Gerai, tai dabar man tada įdomu, ar šitie klijai yra pranašesni atsparumo, ar ne? Nes mūsų įprasti tie sieno krilatiniai klijai yra jautrus aliejams ir visa kita, o šitie... Iš esmės ir šitie klijai, jie nėra taip, kad jie visiškai pilnai nejautrus. Jie kažkiek tai jautrus, mes kažkiek tai galime jos paveikti su aliejais. Aliejos gali mums padėti labiau nuslinkti nuo blakstienos. Jie nėra 100% atsparus, bet, sakykime, atsparumo prasme, aš sakyčiau taip pat kaip seno krilato. Būtent aliejiniams visiems pagrindams. Bet yra pliusas tame, kad jos šito visiškai metodo visiškai nebesaveikauja nei karštis, nei soliarimo spinduliuotės, nei, sakykime, na, mes kaip linkusios klientams sakyti, kad po priauginimų neveltų, mes juk sakom, nešlapinti bent jau parą laiko klijų, mes tikrai nesakom dėl to, kad ten, sakykime, mes bijom dėl klijų ar dėl savo darbo. Mes dėl to sakom, kad seno krilatas, jis nori, nenori, jis dar kažkiek garuoja. Garuoja, tai skleidžia, sakykime, garą ir klientai gali graužti akis, perštėti akis ir taip toliau. Šiam metodui visiškai neturi įtakos joks nei karštis, nei soliarimo spinduliuoti, nei ašaros, nei prakaitas, negrauž, nieko nebus. Ir lyginant tą prasme su paprastais mūsų jau įprastais klijais, šitie klijai yra lengvesni, lankstesni. Tai reiškia, kai mes prisiauginom socialinio krilato, prieauginimo visą padaroma, ne? Jeigu mes kalbam apie kokybišką prieauginimą, mes laik jaučiam tarsi svorį ant tokių. Su šiuo būdu mes klientui paleidžiam, jinai visiškai nieko. Lengvesni tokie, ar ne? Nu, aš pastebėjau, ir ant rankos jie taip nėra, kad sustingo ir sukietėjo taip, o jie tokie elastingi. Yra. Lyginant su jais, mes galėtumėm jos pirštas į pirštą trint, jie nesukips vienas su kitu. Jie sukips tik tais po lempą ir tai, va, pirštas su pirštu nesukips. Nes sukips, bet toks, nu, sakykime, mes jas atkabinsim. Aha. Jie lengvesni, tokie elastingesni. Jie elastingesni ir faktas, kad jie dirba tik paviršiniu principu, nes, sakykime, ceno krilatas, jis veikia blakstieną į giliau įeina. Nes, sakykime, ceno krilatas, jis yra edresnis. Tai kai mes dirbam su ceno krilatu, mes galim labai iš tikrųjų nebūtinai stengtis, mes vis tiek nori, nenori, mes tą blakstieną uždedam. O jau nuo to uždėjimo kokybės, sakykime, priklauso išnešiojimas. Tai šioj vietoj, kadangi veikia paviršinis principas klijavimo, tai mums reikia ypatingai gerai uždėti blakstienas. Ko pasekoje, procedūros trukmė mažiau patyrusiam meistrui gali pradžioje prailgėti. Prailgėti kodėl? Todėl, kad meistras dar nesigaudo tiksliai, kokį kiekį klijų imti, kaip uždėti, nes daugelis meistrų yra, daleiskim, pripratę klijuoti blakstienas iš apačios. Šiam metodu mes klijuojam arba iš viršaus, arba iš šono. Tai automatiškai, jeigu, pavyzdžiui, meistrai dirba ilgą metų skaičių, jiems yra labai sunku persiorientuoti į naują visiškai metodiką, nes iš tikrųjų taip atrodo, bet kuo ilgiau dirbam, to sudėtingiau ateiti naujoves ir išeiti, sakykime, iš savo komforto zonos. Lempos skaitrumas
Bandau pajausti, ar šyla, ar jinai šilumą skleidžia. Taip, jinai šilumą skleidžia, jinai labai labai mažą kiekį šilumos skleidžia. Mes visą laiką prieš pradedant darbą klienčių paklausim, ką jūs jaučia. Ir mes nusireguliuojam atstumą. Atstumas realiai turėtų būti kumštis arba mažiau. Šiek tiek mažiau negu kumštukas, kad mes galėtume patogiai prieiti. Jeigu mes darysim lempą labai labai, labai arti, klientė gali jausti didesnį šilumos tokį kaip kaitrą. Nu, pavyzdžiui, mūsų modelis ar jaučia kažką, tai ar jai karšta, ką jinai jaučia? Šilta. Šilta, ne? Bet tai nėra nemalonu, nekaitina, negraužia, gali, nu, ta prasme, tai yra malonu. Ne, ne, kaip tik šilta va, migdo. Tai vat, ir... Žiemą atėjus iš lovos užšalus. Iš tikrųjų, labai panaši spinduliuotė kaip vasara. Karšta diena, kai vasara būna labai labai karštos dienos, nu sakykime ten 30, kai šią vasarą mes turėjom labai didelius karščius ir džiaugiamės, tai jausmas toks, lyg mes karštą vasaros dieną veidą atkištumėm prieš į saulę ir jausmėm panašią šilumą. Aha, ar šituos klijus veikia mūsų taip jautrios sąlygos kabinete drėgmė ten, ar ne, kaip kitus klijus. Tai visiškai neveikia ir iš tikrųjų labai meistrai, kurie dirba šiuo metodikom, džiaugiasi tom, kad visiškai nebereikia galvoti apie sąlygas, apie karštį, apie šaltį, apie kažkokią pakilusią drėgmę, jeigu tos dirba, kurios mažesniuose kabinetukose, joms visiškai nebeturi įtakos ir šie klijai, nes jie nei garuoja, nei juos kažkas veikia. Nu, vat prakalbom dar apie tą klientės jausmą, ką jį jaučia, ar šilumą, ar ką, ar ne. Nu, ir dar labai daug klausimų sulaukio, tai kaipgi čia tas saugumas, ar jis ten ragina veikia, ar rega veikia, kaip ta šviesa gali paveikti odą. Ar... Faktas, kad jeigu mes klientą spyginsim pasiemusios lempą, kaip aš sakau, spyginsim, iš tikrųjų tiesiog šviesim, jeigu mes šviesim tai ilgą laiko intervalą, 2 arba 3 valandas, non-stop nepertrunkiant, taip, mes galime, dalinai galime pažeisti. Rageną galim pažeisti tuo atveju, jeigu mes atidarom kliento akį, bet mes veikiam, dirbame plaukelių paviršyje, mes akės neatidarinėjame, mes rageną niekur neinam. Tai mes tikrai negalime čia žmogui padaryti kažkokių labai didelių kontraindikacijų. Įdėgio taip pat šitą lempą nepalieka, kas yra, sakykime, taip pat būtų kontraindikacija. Tai iš tikrųjų šitas būdas, kaip daugelis mano, kad jis yra kenksmingas, jis tikrai nėra kenksmingas, nes jeigu jis būtų kenksmingas, sakykime, mūsų Lietuvos higienos normos nebūtų praleidusios šio metodo kaip darbinė. Kas liečia visas priemonės, tai sakykime, taip pat yra sertifikatai priemonių tiek primerio, tiek klijų, tiek lempos, kad tai yra saugu ir galima dirbti. Kaip vyksta nuėmimas šitų blakstienų? Ar kažkoks removeris yra rankiniu būdu tiesiog nuimti tik tai? Šitas prieauginimo metodas nusiema su įprastu removeriu mums. Tai gali būti kreminis, tai gali būti gelinis. Aš asmeniškai vis laik renkuosi tirštesnę konsistenciją, nes taip yra saugiau kliento akiai, nes skystos konsistencijos jis gali labai... patekti akis ir tikrai labai grauši ir nebežinosim, ką daryt. O tas pats removeris, kuris skirtas blakstienų prieauginimu, gelinis, kreminis ir taip toliau, skirtas ir šiam prieauginimo metodui, nėra kažkokio tai įprasto, kažkokio kitokio, tik ekspozicinis laikas kartais prailgėja. Priklausomai nuo to, kad buvo klijų kiekis uždėtas. Nes daugelis meistrų, kurie, sakykime, pradeda šią metodiką, kartais perdozoja klijų. Nu, ta prasme, nemato tiksliai, kiek pasiima ir faktas, kad tų klijų bus daugiau ir ekspozicinis laikas removerio didės. Bet tikrai, kiek dirbu su šiuo metodu, dar removerio naudot dažnai neteko, realiai porą kartų. Vis tiek būna kartas klientis išvažiuoja, kur nors į užsienį gyvent, reikia nuimti blakstienas ir panašiai, blakstienų dar daug, ten taip, su rankiniu būdu ilgai. Visiškai tas pats removeris, ką removeris padaro, tai jisai suminkština, sakykime, tos klijus, jisai suminkština iki tokios konsistencijos, kai klijai tampa visiškai paslankus. Tai mes realiai galime visą laiką paimti ir, sakykime, su removeriu nutirpdyti ir nutraukti blakstienom. Jinai tampa tokia kaip guminė, realiai kaip ir cenokrilatas. Cenokrilatas suminkštėja iš labai labai kietos masės. Tai išnešiojimas, nu labai jau įdomus tas išnešiojimas. Taip, čia iš tikrųjų šis klausimas kamuoja visus ir meistrus, ypatingai ilgamečius, kas su išnešiojimu. Tai kaip ir minėjau, kadangi šiam metodui ypatingas reikalingas, ypatingas blakstienų nuriebalinimas ir geras sukabinimas su natūralios blakstienos paviršium,
Tai išnešiojimas ir priklausys nuo to, kokiu metodu mes dirbsim, kaip mes gerai prikliuosim blakstienas. Jeigu mes jaučiamės užtikrintos, jeigu mes prikliavom kiekvieną blakstienytę, tikrai kiekvieną įtrinėm pertepėm, nes čia klijuojasi kiekvienas metodas klasikos principų. Pertepimų ir uždėjimų. Pertepimų ir uždėjimų. Tai sakykime, jeigu mes mintise jaučiamės, kad mes viską atlikom sąžiningai, kiekvieną blakstienytę apėjom, tai faktas išnešiojimas bus šiek tiek ilgesnis negu įprastų blakstienų, arba toks pats, vidutiniškai 3-4 savaitės. Dar grįžtant truputį apie klijus pakalbėti, tai ar turim atsižvelgti į klijų kažkokias savybės, ten kaip pavyzdžiui mūsų įprastuose klijuose būna išnešiojimo laikas, rekomenduojamas ten drėgmė, pavyzdžiui, paskui stingimo greitis, ar kažkokių turi parametrų, kaip mes atskirt galime? Iš esmės neturi. Šiai dienai klijai, sakykime, kadangi tai yra visiška naujiena ir inovacija, klijai laisvoje rinkoje nėra. Taip, sakykime, lengvai prieinami, nes, sakykime, pas tos tiekėjus, kurie platina ir turi klijus ir medžiagas, tai reikia praeiti apmokymus. Tai mes jų, sakykime, laisvo rinkoje taip ir, kaip ir neįsigysim. Bet šiai dienai, kiek stebiu ir analizuoju tiek Lietuvos, tiek, sakykime, pasaulio rinką, tai informacijos apie tai yra mažai. Mano asmeninis pastebėjimas, kas šituose klijuose neturi egzistuoti, tai pagal sudėtį neturi būti ceno krilato. Aš tiesiog pasiskaitau sudėtį, kad juose nebūtų ceno krilato. Jeigu aš pamatau, kad ten yra, o jeigu ten neparašyta, jog ten yra ceno krilato, aš dažniausiai klijus pauostau. Nes teko testuoti tikrai ne vieną klijų rūšį. Jeigu klijai pauoščius, turi va šitą kvapą. Turbūt supratai, kokį kvapą. Žinau, įprastas mūsų darbinis kvapas. Taip, mes, prie kurio mes esame jau pripratusios, kaip toks mane. Nu, čia jau manęs neatbloškė, taip stipriai. Tai. Nu, toks. Šis kvapas iš tikrųjų man asmeniškai, kaip kvapomanė, toks, sakykime, net ir toks malonus posliai. Malonesnis daug. Ir jeigu mes nejaučiam, sakykime, to kvapo, kurį mes jaustume mūsų kasdieniam darbe, tai faktas, kad klijai tinkami darbų ir mes galim darbą pradėti, ypatingai, jeigu mes tą darbą pradedam ant alergiškų klientų. Tikrai mano darbo istorijai pernai buvo atvejs, kai aš to nepadariau, nepauošiu ir iš tikrųjų uždėjau, tiksliau priauginau blakstienas labai labai alergiškai klientai. Su ceno krilatais. Ir tokiu būdu aš jį išaukiau labai, labai stiprią alergiją. Tai man čia buvo pamoka labai didelė ir labai, sakykime, skaudį klientų atžvilgiu, kad nuo to laiko aš jau uostau. Uostau klijus, kad nejausti to, sakykime, aitraus kvapo. Jeigu pajaučiau, tikėtina, kad aš jau blakstienų alergiškam klientui nebedėsiu, nebeklijuosiu, sakykime taip. Turbūt jau pastebėjot, kad kiekvieno pokalbio metu aš stengiuosi ištraukti kuo daugiau įdomių ir informatyvių detalių. Viešnios atsiveria ir papasakoja to, ko neplanavo pasakoti. Todėl jūsų laukia dar viena dalis apie LED prieauginimus, kur Ana papasakos ir užbaigs procedūrą. Tada pamatysite, kaip rezultate atrodo LED prieauginimas. Na, o jūs stebėkite ištisai Wonder Cosmetic puslapį, nes jame greitų metų atsiras naujienų ir viena iš tų naujienų bus LED prieauginimo klijai. Jau žinot, kai būna naujienų, būna ir specialių pasiūlymų. Tad stebėkite ir mes visą laiką pasiruošę jūs nustebėti. Iki kito pasimatymo. Bye!